Iš tikrųjų, tai dabar nemačiau visos kolekcijos, bet atrodo viskas labai gražiai. Ir dabar jaučiuosi, kad labai karšta iš tikrųjų. Tikiuosi, nusišilsim Kanadoje tikrai. Spalvos labai gražios. Anksčiau būdavo, bet žinot, kai vieną kartą, pavyzdžiui, išduos tave šitas talismanas, tai jau kitą kartą nesidėsi niekada. Tik savim tikiuosi dabar. Jo, mačiau, kaip atrodys trasą ir viskas dabar padaryta kaip žiūrovų, kad žiūrovams būtų gražiau ir patogiau stebėti varžybas. Bet man tas reljefas patiko, bus du, kaip dvi dalys, šitie ratukai bus nevienodi. Bus labai nenuobodu šliuožti. Galvoju, kad patiks. Aišku, kur tikslai yra patys aukščiausi. Aš negaliu sakyti, kad svajoju 50-tą ar 60-tą. Ne, visą laiką, man atrodo, visi žmonės, kurie sportuoja, jie svajoja apie medalius ar apie aukščiausius rezultatus. Tai todėl čia jokios kalbos nėra. Kad aš noriu tik tai sudalyvauti, gražiai apsivilti ir išeiti paradą. Ne. Aišku, kad kovosiu dėl aukštesnių vietų. Nedaug slidinėjom, mes slidžių stovėjom nelabai daug, tai todėl dabar negaliu įvertinti 100% dėl savo formą. Ir manau, kad šitą formą laikų galvoja, kad rezultatas bus pasiektas būtent tada, kai tu reikia. Už vakar grįžom iš Suomijos ir dabar važiuojam iš Šveicariją beveik mėnesiui. Nežinau, kaip bus, nes dabar sniego beveik tam nėra. Laukiam. Ar padarys dirbtinį sniegą, taip išklysi. Nežinau, kaip bus iš to. Man atrodo, prieš dvi savaitės mes išsivykom, todėl kaip bus pasaulio tą viską pasidarom. Vėginsime trasas. Tai vis dėlto, Irina, tai bus paskutinės tavo žaidynės, ar priklausys nuo rezultatų visą parodyti? Aišku, kad priklausys nuo rezultatų. Dabar nieko negaliu šnekėti, nežinau, kaip bus iš tikrųjų. Bet tokios kalbos nėra, kad aš noriu baigti sporto karjerą, kas dar sportuoju, viskas kaip buvo, taip ir yra.